Sveiki, sveikite šią tiesioginę transliaciją. Dar viena 7bet nacionalinės krepšinio lygos savaitė tęsiasi, bet keli svarbūs krepšininkai šį vakarą gali padėti Vilniaus ekipai. Šį vakarą čia Lukas Valantinas greitoje atakoje. Pavičius negalėjo pradėti sezono, buvo pasiruošimo metu atmestas kamuolys Gyčiui Nemeikšai ir čia Augustinas Kiudulas blokuoja varžovo metimą, bet Gyti su juo dabar po krepšių grumtis turėtų Ugnius Jaruševičius. Čia taip, Vilniečių rungtynės su Telšiais ir su Sūduva Mantinga. Kelias pusėje. Galiauskas Rubinui daug erdvės čia, reikia tuo naudoti. Lutka, įmestas kamuolys Jaruševičius. Prieš Galiauską tikrai turi pranašumą. Keista, jog tik dabar bando žaisti nugarą Jaruševičius. Kol kas vidutiniškai 6.5 atkovoti kamuoliai. Ogi kova ir toliau tęsiasi. Stenionis. Viena ranka per perdavimą per nugarą atlieka, wow, Stenionis. Ir čia Stenionis šį kartą erdvės atakuoti krepšį nesusikūrė, Rubinas peršti į priekį svečiai iš Vilniaus. Aišku, įdomu tai, jog 30 iš savo 38 taškų Jakubas Rubinas. Adomavičius susikūrė erdvės metimų, reikia tik įnamaisiais. Vilniečiai kryvas liko po krepšių su Jakubu Rubinu ir čia tolimas čia perdavimas pavyksta sėkmingai. Čia iš kampo, čia tik tas Sargiūna pozicinė Vilniečių ataka, kryvas čia pažiūrė. Kiudulas surado kantanojų, Beliauską nespėja prie jo prišokti. Laikos sirenomis Rubinas čia per Jaruševičio, reikia bandyti aptirpdyti tą varžovų pranašumą žaisti. Andrijas Kalogyros. Čia Lukas Valantinas. Pirmas krivui, bet pavyksta išsaugoti kamuolį Žalgiriui. Dovydas Butka iš toli. Dominikas Stenionis pats į tarpą tarp dviejų varžovų ir užbaigė ataką Kranštain. Jau prasidėjo. O tie jūs Klikova ir toliau taškas į tašką. Sargiūnas. Šį kartą pavyks čia vėluoja Adomavičius, pataikyti nepavyksta Lelevičiui, bet Dovydas Butkauli Arnui Adomavičiui iš rankų, greitai suvaikšto kamuolys ir 15 iškovota pergalė labai atkakliuose rungtynėse, kova taškas į tašką.